Smagu užbaigti metus pergalę. Matėme, kad varžovas turi problemų sudėtyje, stengiame žaisti greitai, intensyviai, per baudos aikštelę, stengtis išbauduoti jų, kaip kurios žaidėjus, kažkiek tai pavyko, bet iš kitos pusės kaip ir kontroliavom rungtynės, bet padarėme labai daug klaidų, gal iš to skubėjimo, gal iš kažkokio nesusikaupimo, kas neleido atitrūkti dar didesnių skirtumų, bet šiaip esu patenkintas rungtynių rezultatų. Ar žinojot, kad varžovai atvažiuos tokie nukraujavę ir kaip buvo tas planas ruošiamas, gal prieš rungtynes teko pakeisti šiek tiek jį? Mes žinojome, kad nebus dviejų žaidėjų, bet kad nebus keturių, šito tikrai nežinojome, sužinojome prieš pat rungtynes, tai nekeitė mūsų plano, mes ar taip norime žaisti greitai, dažniausiai prieš beveik visus varžovus, ypač tokioje situacijoje. Kiek tokiose rungtynėse yra svarbi ta motyvacija, vis tiek, kad varžovai atvažiuoja turėdami mažai žaidėjų, trumpo suolą, be vidurio polėjo ir kaip yra sunku nuteikti komandą ir kaip vertinat savo komandos nusiteikimą šiandien? Čia yra sunkus trenerio darbas. Iš tikrųjų, tokioje situacijoje, kai varžovas yra taip nukraujavęs ir tu balansuojitės plus 20 riba, yra sunku priversti žaidėjus draskytis iki paskutinės sekundės. Ir nemanau, kad man visiškai tai pavyko. Bandžiau sužadinti jų emocijas, jų savigarbą keliais taimautais, bet žaidėme tik tais tiek, kad užtektų laimėti. Tai kiek būtent esate nepatenkintas tuo, kad nebuvo to žudikiško instinkto, kad nulaužt rungtynes galiausiai, nes vis pabėgat ir 20 plus turėjo, 21, bet varžovai vis sugebėdavo priartėti? Šitose rungtynėse jau nieko nebepakeisi. Svarbiausia, kad mes pasimtume kažką gero ir nusineštume į sekančias rungtynes. Esat matę, ką nors panašaus, kaip atkovotų kamuolių skirtumas 50-21 ir 21 atkovotas kamuolys puolime? Žinome, kad tai bus mūsų stiprybė, žinome, kad varžovas turės problemų po lentą, akcentavome tai ir žaidėjai, kaip sakytim, perka šitą mintį, jie pasitiki treneriais ir daro savo darbą, tai džiaugiuosi tuo. Kad Elsonas gali sumest taškų, atkovot kamuolių žinom, bet šiandien ir 7 rezultatyvus perdavimai, žinoma, ir to 6 klaidos, bet kaip vertinat apskritai šio aukšto ūgio gebėjimą nusimest tuos kamuolius ir atrast komandos draugus? Labai smagu žaidėjas mums. Tikrai geras atradimas komandai, solidus žaidimas, norisi geresnės gynybos iš jo. 7 pergalė iš eilės, sakė, pakartotas klubo rekordas. Kur šaknis, kas lemia tokį gerą jūsų komandos pergalingą žaidimą? Nežinau. Dirbame gerai, stengiamės, kovojame, trenerių štabas daro savo darbą, žaidėjai atlieka savo. Net nežinau, ką pasakyti. Džiugu dėl pakartoto rekordo, stengsimės nesustoti. Apie trenerių štabą kalbant, apie Gintarą Kadžiulį pasirodė informacija, kad domina jis Gargždų klubą. Kokia yra situacija, jis liks jūsų asistentu ar ne? Aš manau, jisai būtų puikus pasirinkimas, bet mums tai neišeitų į naudą. Tai seksime situaciją. O kalbant apie tą pertrauką, jį irgi gali turbūt jums išeiti ne į naudą. Vis tiek dabar nežaisi rungtynių gana ilgą laiką, buvo įgavę tą gerą formą, gerą ritmą. Kaip bus su ta pertrauka, išvyks legionieriai į savo šalis švęst švenčių ir kaip manot, kaip grįšit, kokios formos būtent po pertraukas, ar nesibaiminat po 7 pergalių, kad būtent bus ta pauzė? Na, tikrai, galbūt ir nedėkinga situacija po tokios pertraukos žaisti pačias svarbiausias sezono rungtynes, kaip ketvirtfinalį, kamti ketvirtfinalį su Lietkabeliu, bet yra kaip yra, stengsimės nepaleisti žaidėjų per toli, neturi tokios informacijos, ar jie išvyks tolėliau, ar bus čia, bet yra 4 laisvos dienos ir stengsime sugrįžti ir pasiruošti tinkamai. Tai treneriui buvo paskutinės jūsų rungtynės prieš šventes, ką galit palinkėti sirgaliams? Nesustokite tikėti mumis, ateikite, gausiai rinkitės į areną, palaikykite mus, mums su jumis yra žaisti daug geriau. Komentaras paprastas. Pirmai pusė kažkiek tai pradžiai laikėmės, paskui mūsų apibėgo. Negrįždavom į gynybą, pamesdavom žmonės, problema buvo. Ir antra problema visose rungtynėse buvo atkovoti kamuoliai, kiek prametė, kiek ten susigynėm. Paėmėm, berods, 21 kamuolį, nu tai
jau prie ūgio persvaros, bet tikrai, na, pridėjus ranką prie širdies, tai žaidėjai kiti netvėrė kamuolių, net buvo momentas, kai mūsų du aukštis stovi prie vidurio linijos, maži kovoja dėl kamuolio, tai šitas krito labai akis. O daugiau nežinau, kad čia žaidėjim reikšti šitoje situacijoje kažkokias tai pretenzijas, būtų neprotinga turbūt. Tai būtent kiek esate patenkintas ta kova iki galo, atrodo varžovai pabėga, bet vis sugebat priartėti ir pralaimėjo tik 16 taškų, kas dabartiniai situacijai turbūt nėra labai daug. Nu, tiek ten ir patenkintas, aišku, nu gerai, kad vyrai vis tiek, visą laiką stengiasi, visą sezono metu, kiek būdavo rungtynė, nu kiek jau ten turim tų galimybių, tiek turim. Bet vis tiek man pritrūksta iki to normalaus žaidimo, to sudėties, to treniruotumo, nes vis tiek naujas žaidėjas atvažiavo, reiktų prieš penkis pažaist, bet nėra ten tų žmonių, yra 3 prieš 3. Tai nei jo įmanoma įtraukti normaliai į rungtynės, nei kitiem normaliai pasitreniruoti šiuo momentu. Kiek yra apsunkintas ir jūsų darbas, na, vis tiek ir treniruotėse, kai turit tokią mažą sudėtį, žemą galima sakyti sudėtį, ir rungtynių metu, kai neturit nei vidurio polėjo, ir trumpo atsarginių žaidėjų suolą, tai kiek pats vargstat ir koks yra tas planas ruošiamas, kaip ruošiamas ir panašiai? Kiek, nieko aš nevargstu, yra toks darbas, bandom išeiti situacijos, bandom tą taktiką pasirinkti kažkokią, bet tai tos taktikos išpildymas, aišku, nėra geras. Nes nežaidi taip visą sezoną ir reikia greitai persigrupuoti ir pagrindas, kad nėra žmonių, ta taktika kaip ir treniruotės išpildyti, nes kažką gali parodyti 5 prieš 0, nu, čia trūkumas kaip išpildymo yra. Po pertraukos atrodo iš pat pradžių trečiam kelnyje visai pasiteisino jūsų sprendimą išsiviliot centrą ir bandyti žaisti vienas prieš vieną, tiek Furmanavičius, tiek Zigmantavičius. Kiek tai buvo svarbus planas ir kiek pasiteisino? Nu, tai vis tiek mes iškojom visas rungtynės senių silpnų vietų kažkur, tai nes jie keitėsi, vis tiek reikia vien sen vieną apeiti, nes aš norėjau, kad šiandien apeidinėtų, o ne mėtytų tritaškus ten, kur ten neblizgam kai kuriuose pozicijose, tai tritaškiais gal turim geresnį prasiveržimą ar atmetimą maždaug taip, bet vis tiek žaidėjas nori mesti, jis mato krepšį. Tai. Jaredas Kaningemas debiutavo jūsų komandoje, kaip vertinat jo pasirodymą šiandien? Matosi, kad turi judesius, tas greitis startinis yra, nu, bet matosi, kad žmogus nesportavęs, nes nepasakyčiau, kad jis ten metė blogus metimus ar blogai veržėsi, nėra užbaigimo, jis jo pataikymas 11-2, bet ten iš tų 11 gal porą metimų matyti, ten gal tokių nu, neparaštų kažkokio ir nelogiškų buvo, nu kiti liktai suprantami metimai ir prasiveržimai liktai neblogi, bet nėra užbaigimo, čia priklauso nuo treniruotumo ir nuo fiziškai jautiesi. Elenas serga, Vaitkus serga, Pacevičius traumuotas, Dželetovičiaus nematėm. Apskritai, kalbant apie sudėtį, kokių pasikeitimų galima tikėtis ir kada galima tikėtis, ar apskritai jų bus jau naujais metais? Pirmiausiai, aš laukiu, kad tie žaidėjai pasveiktų ir kad traumas įsigydytų dabar per šitą arba, tai pradžiai tiek, nes tada mes turėtumėm žmonių, visiek žaidžiam be 4 žaidėjų ir ten šiandien žaidžiam 7 ir be 3. Starto 5 žaidėjų, nu mums čia yra skaudu. Tai, treneriai, paskutinės rungtynės jūsų buvo prieš šventes, ką galit palinkėti sirgaliams? Kad sirgtų už savo komandą, gerai atšvęsti ir ką, gerų kalėdų.